19-metė Kotrina Juodzevičiūtė. Atėjau šitą projektą būtent išbandyti save ir patirti dar kažkokių naujesnių patirčių. Galingoji Lietuvos balso nugalėtoja, gerbėjus džiuginanti 100 000 perklausų sulaukusiais hitais. Kotrinos balso galimybės stebina net visko mačiusius muzikos profesionalus. Pagrindinis dalykas, kuris man labiausiai čia patinka, tai yra žmonės. Čia susirinka iš tikrųjų nuostabi publika, aš niekada nesu net tokios mačiusi. Vietą finalo ketvirtę pirmojoje laidoje iškovojo iš Silvijos Pankūnaitės. Aš manau, kad būtent dabartinis finalo ketverto sąstatas yra 4 žmonės, kurie yra jauni, kurie yra perspektyvūs, kurie yra šiuolaikiški, modernus ir gerbiu. Ir myliu už tai, kad jie renkasi būtent atlikti tokį stilių, būti modernus, jauni ir energetiškai stipri. Kotrina dar neturėjo galimybės apginti muzikinio sosto dvikovoje. Kažkiek toksai liudesėlis šiuo metu yra, kad nebuvau iškesta, bet labai tikiuosi, kad greitu metu man bus išmestas iššūkis ir aš galėsiu vėl atsistoti ant tos scenos ir parodyti, ką galiu. Niekas ten nesuprato, dabar čia buvo Beyoncé ir Eminemas, ponios ir ponai. Kotrina. Come on, baby. Galima tada eiti atsipalaiduoti. Ačiū tau, Kotrina, kol kas bravo. Galės sugrįžti į savo sostą. Doug, come here. Come here, Doug. You are scary, I think, now. Scary? Yeah. Are you scared? Ar įsigandęs tu? No, it's fine. It's two completely different songs. Ai, okay, nes galvoju tau skaudo šipsotis jam, tai? Okay, are you ready? Good luck. Ready. 3, 2, 1, go! Thank you. A song for the broken-hearted.
No silent prayer for the faith departed. And I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life and it's now or never. Cause I ain't gonna live forever. Oh, I just wanna live while I'm like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. Oh, I just wanna live while I'm alive. Cause it's my life. And this is for the ones who stood their ground. Charmy and Dina, who never back down. Tomorrow's getting harder, make no mistake. Luck ain't even luck, you gotta make your own break. It's my life and it's now or never. And I did it my way. Well, I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life.